Pirmas darbelis dabar važiuojam rulonų išklojimo iki fermos nuvežti. Tai va, judės man dabar patogus truputėlį, pažiūrėt man, kokiu jis vėl gaunas. Tai va, judam. Diena graži, plus 15. Tai va. Aišku, vaizdas judės truputėlį, bet bandysim vaizdą tvarkyti, kuo gerin, bet reikės gal kokią kamerą pirkti ar kažkas. Žiūrėsim, kaip čia toliau seksis filmuot mums. Tai va. Atvažiavom, laukiam dabar, kol atvažiuos mūsų frontaliniukas. Juda, pupsiukas juda. Tai va, prikabėlam. Eit, reikia atidaryt duris. Nu va, atvažiavom mūsų pakeltukas. Frontaliniukas, atidarėm duris. Vėjelis tai toks neprastas, bet šiltas. Reisą paskrovėm šiaudų. 8 rulaniukai vežam dabar. Paskui dar 2 šieną bus. Veisai. Na ir vat, lekiam. Я вам...
Jopa, paimat kaip gerai. Vienas prie rato nukryta. Nu va. Atverčiau visus dar. Nes jeigu lietus, tai negerai. Ir dabar varam vėl toliau. Krautis. Atvažiavau jau, šeniuką dabar pakrausim. Ir vėl vešiu. A, užsivedė mūsų trandapinta. Pupsikiukas. Šiaip tai traktoriaukas jau nuspelnis respektą, žinokit. Jau jiems kiek dirba, tai už kai kurių belarusų suprantalinių daugiau anus atidirbi šitas vaikas. Kitas tiek belarusas nepadaro, kiek šitas. Daug vargsta vaikas, daug vargsta. Va ir dabar padurytinius neša vaikis, dieve, dieve. Va, vos praduris telpa. Dės va prie kabytę, va. Taip, pasirblys pajungtas. Nuo darbinė. Antras reisas į trasą. Vėl varam. Nieko nėra, šluojam. Gerai, dabar kelią nebefilmuosiu, tai nuvažiuosiu vietą jau. Nu va, kaip ir Ulonų jau privežėm. Dabar grįžinėjom namo, tai dar, kad tuščiom nevažiuot, mėšlą priskrausim priekabam ir tuo šiandieną baigta bus. Tai va. Tai ačiū labai visiems, kas žiūrėjot, subscribinam, laikinam ir laukiam kitų video. Iki pasimatymo.